Gerą dieną visiems įsijungusiems šią tiesioginę transliaciją. Sveikinamės iš Gargždų miesto. Telšių Džiugas namų šeimininkų sąlygomis žais šias rungtynes. Tokios galimybės netenka Džiugas, bet jeigu taip 22 minutėje pusėjo, čia toks smūgis į vartų pusę, savo varžovą arba bent jau na, savo lygmeniu esi gerai pasiruošęs. Nesvarbu, kad vieną mačą gal nepavyko tik ir šių miestų gerbėjams, manau, šių miestų komandų gerbėjams šios rungtynės kelia didžiulis. Devintasis numeris Džiugo gretose. Lubos buvo nubaustas kortele, čia Moskinas. O dabar Džiugas bando pereiti ir į ataką. Pražanga. Bei geltono kortelė. Pirmoji Bivan komandos žaidėjui. Rado. Dabar jau Bivon komandos išpolis. Mažydas visai, o perdamas į baudos aikštelę. Čia yra galimybė Moskinas. Kamuli čiumpa įtinę su Vilniaus rajono Transinvest komanda. Atrodė, kad ten viskas taip pat veda į pratesimą. Pažiūrėkime, kuo baigsi ši ataka. Yra šansas ir Deitonas Vinskus. Perdamas į baudos aikštelę. Ten išanas kortas praktiškai. Druventakas beje ir praėjusią savaitę, na prieš savaitę keitė Jigorą, bet Džiugo komandos išpuolis. Donatas Rumšas rodo į 11 metrų žymę ir Juozas Lubu Pereira. Ramiai užtikrintai 69 minutę. Portugalas išspaudžia šypsiną ir šypsotis yra ko. 1-0, Džiugas išsiveržė į priekį, realizavęs 11 metrų baudinį, kurį uždirbo Juozas Lubas. Šiandien kol kas be įvarčių, bet tai taip pat gali būti svarbus epizodas. Tą mes tikrai žinome, kartais būna sunkiau, kai komandai reikia atakuoti, ieškoti progų. Čia Druventako galimybė. Sarpongas prasižengia. Ir Sarpongas dabar atrodo gauna ir antrą geltoną kortelę, nustebęs Edvardas Sarpongas, na iš tikrųjų situacija, kuri neatrodė, galbūt kiek daugiau nei 4 minutės ir tiek, kiek bus pridėta. Pražanga ten. Dar viena geltona kortelė ir tai yra dar viena raudona kortelė. Aldairas Ferreira taip pat yra siunčiamas. Sezono pabaiga ir šiam žaidėjus ten pasidarbavo kūnų ir atitvėrė nuo kamulio jauną į Domantą. O Donatas Rumšas atrodo viskas. Dabar fiksuoja šių rungtynių ir šios serijos pabaiga. Pratesimo nebus. Džiugas, kad ir kaip sudėtingai, bet sugeba atsilaikyti tiek Optibet lygos finiše, tiek ir čia pereinamųjų rungtynių serijoje ir matome, kiek daug.